akmeninė ugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Gamta saugo natūrali priemonė augalų priežiūrai. Revoliucinis svilinančio karščio problemos sprendimas saunum.lt. Pelyno hidrolatas – natūrali priemonė apsauganti nuo įkyrių vabzdžių. Labas rytas, pirties mylėtojai. Šiandien išmoksime taupyti druską ir spręsime sąnarių bei raumenų skausmo problemą. Labai toks teisingas, tvarus sprendimas iš tikrųjų. Čia yra storas linas, storo lino maišelis. Ir viduje yra paprasta rūpi druska. Ir ji pakankamai ilgai laiko šilumą ir duoda tokį komforto jausmą, šildymą, efektą gerą. O profesionalūs pirtininkai Saulius Tučkus ir Nidijus Aukštikalnis dar kartą dėstės visus argumentus, kodėl pirtyje reikalingi platos gultai. O jeigu plotas yra siauras, tada gali tik sėdėti. Tada galva šyla, o koja šala. Kas yra minusas didžiulis pačiam žmogui? Tam, kad svečias galėtų komfortiškai jaustis jūsų pirtyje, pasirūpinkite švelniu lininiu paklotuku, tai suteiks garinį jaukumo ir be to yra higieniška. Pirties voleliu, užpildytų grikių lukštais, jis padės žmogui patogiau gulėti ir labiau atsipalaiduoti. Na va. Labas rytas, mėly Vantos lapo žiūrovai. Labas rytas, mėlyji. Kaip tu jautiesi šiandien? O, kažkas skamba tavo ausyse. Ar čia varteliai? Romantiškai. Romantiškai. Taip. Labai noriu šiandieną pailsėti, pasimėgauti. Kur kitur, jeigu nepirti. Ir ne po jūsų rankom. Aišku, kaip tavo kūnas jaučiasi šituose pavasarinėse permainuose? Daug labai rašiau, labai skauda nugarą. Na čia daug kam. Kam nugarą skauda, kam pečius skauda, kam dar kam nors kam. Kam kelius skauda, iš tikrųjų pavasarį išlenda visos bėdos, visos šiukšliais išlenda, kai sniegas nutirpsta ir visi skausmai išlenda. Na ir pirtininkai dažniausiai tokiais atvejais mėgdavo naudoti įvairias druskos terapijas, įvairius procedūras druskos. O šį kartą truputėlį turim bėdą, nes druska dingo. Taip. Žinai tokią pasaką apie karalių ir jo dukras, kai klausi, kaip, kuri labiausiai myli. Viena sakė, kad tave myli vienaip, kita kitaip, ir viena sakė, aš tave myliu kaip druską. Ar esi girdėjusi tokią ne, pasaką? Ne, tokius negirdėjau. Va, ir tėvas įsižeidė, kad ta dukra jo nemyli, nes ten visos viena mylėjo ten kaip auksą, kita mylėjo kaip ten dar kažką tai, o viena mylėjo kaip druską. Na ir jis tą dukrą išvijo iš namų, o paskui atsitiko taip, kad karalystėje visa druska dingo. Na ir tada karalius suprato, kad ta dukra, kuri mylėjo jį kaip druska, jį mylėjo iš tikrųjų labiausiai. Ir dabar mes tą pasaką iš tikrųjų turime savo realybėje, bandom ją ant savo kailio, ir tie pirtininkai, kurie buvo įpratę po 2-3 kg per pirtį tos druskos ištaškytis, taiga atsidūrė situacijoje, kad neaišku, ką daryti. Tai ką mes pirtį naudojam druską? Tai yra geras šveitiklis. Tai iš tiesų, kada yra pirtį naudojama druska, po druskos terapijos atsipalaiduoja raumenis. Ne tik tai mes išvalome, bet ir tas raumuo jis kitoks pasidaro. Nu, žodžiu, raumenų įtampas. Padeda kažkaip tai panaikinti. Tai iš tikrųjų druska yra naudojama kaip kūno toks šildymo įrankis pirmiausiai. Uždėjus druskos ant kūno, jinai labai gerai veikia ir gerai šildo. Na, aišku, inhaliacijom, bet čia tom inhaliacijom ne taip ir daug reikia, kada tiesiog pilstum iš vieno dubenėlio į kitą. Ką mes dar darom? Kaip sakė, šveitiklis, šildytuvas, inhaliacijos ir kažkokios įtampų nuėmimas, žodžiu, toks kaip ir detoksas. Ir, na, aišku, kai tos druskos nėra. O taip iš tikrųjų tai taip ir buvo, nes druska mes tik tai galbūt kokį 100 metų kitos druskos jau turim, tiek kiek mes jos norim turėti, gal netgi dar mažiau, nes sako, kad netgi žodis sūrus lietuvių kalboje, nereiškia iš tikrųjų sūrus, tai yra ta pati šaknis kaip angliškas sour, tai yra rūgštus, maždaug surūgęs. Ir druskos žmonės turėjo labai labai mažai ir jie galbūt jeigu ir naudojo pirtį, tai naudojo labai tokiais minimaliais kiekiais. Tik tai gydymo tikslais, na ir dabar mes vėl turim prisiminti tą pagarbą tai druskai ir naudoti ją tokiais labai
tausojančiais tikslais. Bet mes bet kokiu atveju tavęs bėdoje nepaliksim ir vis tiek pasūdysim. Ir aš truputėlį parodysiu kai kuriuos būdus, ką būtų galima daryti, kai tos druskos nėra daug, arba kai mes prisiminėm, kad ją vis dėlto reikia gerbti. Kad tai yra resursas, kuris nėra begalinis ir kad mes, na, iš tikrųjų, turėtume su ją elgtis truputėlį gražiau, negu elgėmės iki šiol. Pritariu. Gerai. Nu tai ką, gulkis? Supratau. Galvytė čia, kojytės ten. Sakai, nugarą skauda. Taip, tai kultis. Tada suk man nugarą, nes aš iš apačios tavęs niekaip nepašildysiu. Gerai, žiūrėkit ar ten. Mhm. O Jėzaukos kvapas. Mhm. Rankos čia taip. Gerai. Ir kur to skauda? Va ten, bet kur teisingai, vat šitoj vat vietoje. Mhm. Čia. O Jėzau, kaip gerai. Iš kur jūs iš karto pajutot? Oi. Nu, tiek čia tos tavo nugaros. Va, jeigu kažkas skauda, galima va taip truputėlį paliuliuot, pačiučiuot. Ir truputėlį tave pavanot reikėtų, manyčiau, kad šiek tiek sušiltum. O paskui darysim druskos kompresus ir įvairius dalykus sutruskite. Gerai? Sutinku. Kad negestum. Tai tada pirmiausiai pavanosiu. Dabar kelios vanojimo technikos subtilybės nuo profesionalios pirtininkės Birutės Masiliauskienės. Žiūrim ir mokomės. Ant skaudančių vietų labai gerai beržo vantų kompresai šilti. Nes beržas labai gerai spazmus nuima. Labai paprastas dalykas atrodo, bet jis veikia puikiai. Ant sąnarių, ant raumenų skaudančių. Tiesiog šiluma ir beržas toks antispazminis dalykas. Va, šitai mūsų. Ar apšilai? Šiek tiek sušildėm kūną vantomis. Ir dabar galime imti ir tiesiog uždėti ant tų skaudančių vietų šiltus druskos kompresus. Čia. Labai toks teisingas tvarus sprendimas iš tikrųjų. Čia yra storas linas, storo lino maišelis. Ir viduje yra paprasta rūpi druska. Ir tą druską reikėtų padėti kažkur šiltai, šiltoje vietoje, pirtyje, kad jinai sušiltų. Na, iš tikrųjų, galima ir namuose netgi orkaitė tą dalyką daryti, jeigu pirtyje nesiruošia, tu kažką skauda. Na, ir tą maišelį su šilta druska tiesiog pridedam ten, kur reikia.
O ir ji pakankamai ilgai laiko šildoma ir duoda tokį gerą komforto jausmą, šildymo efektą gerą. Na, o kai tas maišelis susitepa, jisai susitepa be abejo, yra užtrauktukas, tiesiog išberia druską, išskelbia, tai vėl galit naudoti. Antrą kartą tą pačią druskytę. Žodžiu, jokios plasmasės, jokių ten neekologiškų dalykų. Ir viskas, taip sakant, labai, labai taupiai ir ta druskytė naudojama daug kartų. Aš manau, kad aš tau dar uždėsiu ir čia ant nugaros, nes paprastai būna, kad... Taip, o Jėzu, kaip skauda. Skauda ten, bet iš tikrųjų įtampos pareina iš čia. Taip. O žino dar, koks yra šito dalyko nuostabus, nu, va, toks poveikis. Koks yra lengvas svoris ir jis taip maloniai, nu, va, toks kaip šilta mamos ranka vaikystė būdavo ir dar va, labai gerai prisitaiko prie kūno vingių ir taip va, pasiskirsto, kur daugiau, kur mažiau. Ir va taip galima gulėti ir gulėti. Mhm. Na va, ar gerai šitaip? Ar dar ką nors skauda? O žinot, man vat petį labai traukia. Čia. Aš taip žaidžiau su vaiku ir dabar kažkaip tai taip vat. Mhm. Iš tikrųjų, su pečiais yra, ar su kitais sąnariais būna truputėlį bėda, nes ten jokio, na pavyzdžiui, akmenuko kokio nors šilto ar kažko kito neuždėsi. Tai tada aš tą... mažiuką paimsiu, šilumos dar liko ir tiesiog galima taip tvarkingai uždėti va čia. O jie tokiai patogu, oi. Va. Ir iš tikrųjų ta druska viduje jinai pasiskirsto taip kaip reikia, mes ją sudėliojam. Nu va ir viskas tvarkoja, galima šildytis. O petį paskui aš dar parodysiu, kaip pašildyti truputėlį ir kitų būdų. Jeigu neturiu to maišelio kol kas, tai truputėlį reikės druskos palaidos, sakykim taip. Gerai, tai tu pagulėk, o aš tai paruošiu kitą procedūrą. Druskos pagalvėlės galite naudoti ir namuose, o jas lengvai sušildyti galite elektrinėje orkaitėje. Temperatūra neturėtų viršyti 50 laipsnių Celsijaus, pas jūs tokie matavimai. Šilumą mėgausitės net kelias valandas. Gerai, sąnariai truputėlį pašilo, skaudamos vietos pašilo, bet vis tiek dar norisi truputėlį jas pajudinti ir truputėlį dar tos druskelės norėtųsi tenai. Tai parodysiu, kaip padaryti tokią paprastą ir iš tikrųjų tradicinę procedūrą iš tų laikų, kai pirtietos druskos kilogramais mes netaškydavom, kai buvo jos tikrai nedaug. Va, tai šitus kol kas padėsim. Ir... Žana, specialiai tau turiu rausvos Himalajų druskos. Na, čia aišku, tiktų puikiai paprasta jūros druska ir dar visa kita, bet šiais laikais jau rinktis nėra iš ko. Ką jau gauni, tą ir gauni, ir tos druskytės mes naudosim labai taupiai, labai nedaug. Tik tai, kad jį padarytų tą savo gerą darbą, žiupsnelį, kaip į siriubą. Tai va, tai pirmiausia, turėtų būti oda drėgna, kadangi tie maišeliai sugėrė prakaitą, tai aš truputėlį sudrėkinsiu. Vis dėlto, kaip matyt, linas puikiai geria drėgmę ir kas buvo priprakaituota, tai viskas liko maišelė. Va, ir dabar taip. Imam mažą žipsnelį druskos. Sakiau, kaip į siriubą. Ir va, kadangi sakėjai, kad to skauda petuką, tiesiog užtepam tą druską ant to skaudamo peties. Daug nereikia, kilogramais taškytis nereikia. Ir šveitiklinio efekto čia nebus. Tiesiog mes turim ją ištirpinti ant tos vietos, kuris skauda. Ir toliau labai labai švelniai tą vietą suimti ir tiesiog va taip paliuliuoti. Trinti nereikia, bet nejudinant odos, tiesiog va taip va. Ir galima tėlį pavibruoti. Kaip ruošiant prabandę mėsą. Nu tai, jeigu taip žiūrint labai ūkiškai, tai, nu, tai čia nėra taip jau toli nuo teisybės. Žodžiu, pasūdysim žaną, įtrinsim prieskoniais, kad būtų skani ir negestų. Na, nežinau, dar ar light, bet kažkas tai gausis. Ir dar sakėjai, čia kažkur skauda, ne? Gerai. Nu, tai dar žipsnelį ir čia. Vos. Čia kaip salotas panašiai. Negraužė? Lengvi judesiai, bet labai labai gerai.
Na, jie nėra labai lengvi iš tikrųjų, jie tokie truputėlį. Turit jaus kaip odą slidinėjant ant tos mėsytės prabangios. Na ir druska praktiškai ištirpo, ten jau beveik jokių pėdsakų neliko kristaliukų. Ir galima taip palikti kurį laiką. Tiesiog galima pridengti tą vietą, kad jinai šiltų. Su vant arba su rankšluosčiu arba, na, netgi tą patį druskos maišelį, bet aš manyčiau, kad beržo vanta galėtų būti visai neblogai toje vietoje. Toks dvigubas poveikis. Tiesiog pašiltum beržo vantelį, uždedam ir druskytė darys savo gerą darbą. Beržas darys savo gerą darbą, šiuo viskas gerai. O paskui aš tave dar truputėlį norėsiu pašveisti. Gerai? Gerai, o jau kvapai. Netrukus laidoje, kodėl pirtyje reikalingi platūs gultai. O jeigu kvotas yra siauras, tada gali tik sėdėti, tada galva šyla, o koja šala. Kas yra minusas didžiulis pačiam žmogui? Netrukus laidoje, kodėl pirtyje reikalingi platūs gultai. O jeigu kvotas yra siauras, tada gali tik sėdėti, tada galva šyla, o koja šala. Kas yra minusas didžiulis pačiam žmogui? Labas rytas, pirties mylėtojai. Į ką labiausiai pirtininkas atkreipia dėmesį, kad ateina į visiškai nepažįstamą pirtį? Į du pagrindinius dalykus. Pirmas – krosnis, antras dalykas – darbastalis, arba kitaip sakant – plautai, gultai. Tai, nedėjau, tavo plautai padaryti iš ko? Iš ąžuolo. Jūs girdėjot iš ąžuolo. Tai dar vienas mitas, kad negali pirtyje būti gaminami gultai, plautai iš kietmedžio. Iš ko darbo dažniausiai? Liepa? Liepa, drebulė. Drebulė. Juodalksnis? Juodalksnis. Bet ąžuolas yra retenybė ir pažiūrėkite ąžuolo storis. Ąžuolo storis yra kiek čia centimetrų? 4,5 centimetro. Pagrindinis priekaištas, kad kietmedis jisai įkaista pirtyje. Ar turi tą problemą čia? Nėra tokios problemos. O kodėl? Todėl, kad pirtis teisinga. O kodėl pirtis teisinga? Pradėsime iš naujo, todėl, kad krosnis teisinga. Jeigu pirtyje 60 laipsnių temperatūra, tai netgi kietmedžio plautai jums jokios problemos nesukels. Aišku, pirmiausia, reikia turėti tokios medienos. Ąžuolo ne kiekvienas galim sau leisti tokio pločio. Kitas dalykas, aišku, džiugina pirtininko širdį – plotis. Kiek? 1,50 m. Tokio pločio plotai suteikia galimybę žmonės guldyti, sodinti, dar kažkokiais būdais patalpinti juos čia, kad jie visi patogiai įsitaisytų ir visiems užtektų vietos. Iš tikrųjų, netgi nedideliai pirteliai, ant tokių plotų galima sutalpinti visą didžiulę šeimyną su vaikais, su žmonomis ir vyrais. Tai privalumas, kad pirties garinės patalpa būtų maksimaliai išnaudota. Užtenka krosnis, kiek užima vietos, ir svarbiausia, jeigu užima plotai, ir vieta tiesiog ūkiams reikalams pasidėti. Jokių daugiau erdvių didžiulių plotų nereikia. Tokio ploto privalumas yra tas, kad galima žmonės patogiai suguldyti. Kai guli vienam lygiai, tada šyla visas organizmas. O jeigu plotas yra siauras, tada gali tik sėdėti. Tada galva šyla, o koja šala. Kas yra minusas didžiulis pačiam žmogui? Liaudės išmintis byloja, kad kojas laikyti šiltai, o galva šaltai. Nu, galva, kad šaltai būtų kepurė tam yra. Tokio pločio plotai suteikia galimybę žmonės ne tik paguldyti, nu, būtinai reikia paguldyti, aišku, bet galima ir sodinti, galima čia trim eilėms susėsti žmonėms ir visiems užteks vietos. Jeigu jūs darote laiptelius tos tradicinius, jūs atsisėsite, bet jokių būdų jums nebus patogu atsigulti. Tai yra 50% pirties kokybės eina šunio nuodegos. Tai kuo platesnis plotas, tuo jo patogiau atsigulti, tuo teisingiau jūs jausitės pirtyje, gerai sušilsite. Ir dar vienas privalumas štai tokių plautų yra tai, kad didžiulė erdvė po plautais yra neuždangstyta jokiom grotelėm, nėra statmenų kažkokių statramščių, kurie trukdo pastoviai išvalyti. Čia yra viskas labai aiškiai, švariai, pora kojų metalinių,
kurios netrukdys jums patogiai prieiti ir išvalyti visą tai, kas po pirties lieka. Siūlau prieš statant pirtį nuvažiuoti į kelias pirtis, pasižiūrėti, kur patiks. Geriausia važiuoti, aišku, pas pirtininkus, kurie dirba, kurie tą supranta. Ir pabandyti tą pirtį. Jeigu patiko, tada darykit sau taip. Jeigu nepatiko, tai ieškokit kitų variantų. Pirtininkai yra geri žmonės. Jeigu jūs atvažiuosite, paprašysite tiesiog pasidalinti pirties įrengimo paslaptimis, jokių problemų. Jei jūs aprodys, paaiškins ir jūs tikriausiai apkeliavę keletą pirčių, įsirinksite tą variantą, kuris jums labiausiai tiks, kas labiausiai jums patiks. Bet jūs turite pasižiūrėti, kaip yra padaryta pas profesionalius pirtininkus ir pas save nepadaryti tų klaidų, kurias paskui taisyti yra žiauriai sunku ir svarbiausia, kad tai yra brangiai, brangiai kainuoja. Kitoje laidoje susipažinsime su Lietuvos sporto universiteto sporto mokslo ir inovacijų instituto profesoriumi Mariumi Brazaičiu, kuris atliko unikalų tyrimą ir paruošė pranešimo temą Pirtis ir šaltas vanduo – vėsintis ar nesivėsinti? Susiformavom tokią kaip ir tokį ciklą tyrimų, kur norėjom pasižiūrėti, pavyzdžiui, kaip keičiasi smegenų aktyvumas praėjus 2 valandom po pirties arba kaip keičiasi raumenų toniškumas praėjus vėlgi tom pačiom 2 valandom po pirties. Nes sporto pasaulyje irgi yra šnekama pakankamai plačiai, kad sportininkai, kad ypatingai varžybų kažkokiam tai periode, kad jie neįtų į pirtis, nes pirtis atpalaiduoja ir tai vėliau gali atsiliepti jų rezultatą. Nu ir bet tiesioginių įrodymų kaip ir mes nepavyko mums rasti mokslinį literatūroje. Tai mes norėjom tą dalyką išsiaiškinti ir pasižiūrėti, ar iš tikrųjų atsipalaiduoja, kiek atsipalaiduoja ir kiek tai turi poveikį jų fiziniam kažkokiam tai rezultatui. Vante ir gero garo pirtyje. Ech, tas gegužis. Akmeniniaugnis.lt Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Gamta saugo natūrali priemonė augalų priežiūrai. Revoliucinis svilinančio karščio problemos sprendimas saunum.lt. Daržų bučiniai nuramina skausmą ir niežulį, o pažeista vieta apsaugo nuo infekcijos.